nieko. Čiopi, čiopi. Čiopi. Kur jis gal mirė, Lola? Kvaiša, tylėk, negalvok, kaip ieško. Čiopi. Štai jis, štai. Ne, palauk, ten direktorius Bianka. Ne, Čiopi, ne. Depois, depois te žiom. Vėliau paskambinčiam, taip. Heredia. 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 Sí, ¿qué pasó, señor? Pues, ¿cosas atsitiko, ponia? Dar klausit? Šuo man kelnes apdirbo. Iš kur jis čia atsirado? Siaubas, atnešiu rūbų, kad persirinktumėt. Ne, ne, tik suras kitą šunį. O kai surasit, nudėkit. Ką? Nudėkit. Nesakykit, kad bijot šunį pribaigti. Dieve man. Labadiena. Labadiena. Atėjau pasimti mokyklos būklės analizės, kurios prašiau naujojo direktoriaus. Pono Fonta. Taip. Deja, teks jo palaukti. Naujasis direktorius stadione. Suraskit. Nenoriu čia grįžti vien dėl to. Gerai. Kaip pasakysit. Kaip gaila, tas dokumentas tikriausiai šitam stalčiui, bet ponas Fontas pasiėmė raktą. Pakvieskite apsaugininką ir paprašykite, kad atneštų atsarginį raktą. Gerai. Kaip pasakysit? Tikrai nieko neskaudami? Nieko. Tikrai? Tikrai nieko neskauda. Žinai ką, tau reiktų pasirodyti, daktarui. Dėde. Taip. Man neskauda, tikrai neskauda. Ne, po tokių sumušimų būna pasekmių, tikrai. Nusiramink, negi tai kvaišai, tai pasisitė, kad pataikė mano vienintelį neuroną? Ką? Nesirūpink, gerai? Nieko blogo neatsitiko. Dėde, darai panašus į tėvelį. Pradedu nerimauti. Tikrai? Taip. Gerai, jei kas skambink. Prižadu. Sutarta? Sutarta. Visa. Mie? Taip, taip, žinau. Nesirūpink, viskas gerai. Jei nepasisekė? Ne, palauk, palauk, aš ne apie tai. Mes su Bianka slaptu atsivežėm Čiopį. Ir kas atsitiko? Jis pabėgo. Suraskit. Čia ir yra visa bėda, mes jį radom. Kai jis direktoriui ant kojos lengvinosi. Eik tu savo kaip juokinga. Nieko čia juokingo, supranti, ką kalbi? Jis paprašė Blaso, kad surastų šunyti ir pribaigtų. Ne, Blasas tikrai neskriaus varšo gyvūnėlio, tikrai ne. Tu labiau jį tas beprotis prašo, tikrai neskriaus. Man pasirodė, kad jis klausys. Pažįstu Blasą.